Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai, o kalbuosi šiandieną su žurnalistu Tomu Dapkumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Ką jūs veikiat dabar, ponė Dapku? Jūs sustabdėt savo žurnalistinę veiklą, suprantu, kuriam laikui, tai ką darot? Stebiu politinius procesus, komentuoju juos ir taip pat stengiuosi atskleisti tai, ką žinau. O žurnalistinėje srityje jūs buvote paprašytas šiek tiek sustabdyti veiklą? Ne, aš tiesiog neturėjau kito pasirinkimo dėl to, kad jeigu tu tampi įvykių centru, tai ką tu gali daugiau kalbėti ir kitas dalykas, tiesiog ir laiko prasme, kadangi reikėjo daug atsimušinėti įvairius dalykus, tai man reikėjo laiko tą padaryti. O bet kokiu atveju aš vasarom atostogaudavau, kaip žurnalistas daugiausia. Tiesioginiai vadovai jūsų koncernas taip labai ramiai priėmė šitą jūsų sprendimą? Aš nežinau, kaip jie priėmė, aš išėjau atostogų ir susispendavau šitam laikotarpiu, tai toks yra mano sprendimas. Tai sakot, stebit tai, kas vyksta. Tikiu, kad stebėjote, žiūrėjote Aleksandro Sacharuko laidą, interviu su juo, kurisai kalbėjo ir apie jus. Tai yra tai, kad neva jūs, Aleksandras Sacharukas, supažindinote su koncerno atstovais. Taip. Taip ir buvo. Taip. Situacija yra kiek komplikuotesnė, negu ją papasako Aleksandras Sacharukas. Tuo metu 2009 metais valdžioje buvo konservatoriai, premjero buvo Andrius Kubilius ir jie buvo koalicijoje su Arūno Valinsko partija. Arūno Valinsko partija skilo į dvi dalis, į Valinskininkus ir Aleksandro Sacharuko frakciją. Ir buvo iškilusi grėsmė Andriaus Kubiliaus vyriausybės stabilumui ir biudžeto priėmimui, pavyzdžiui, sodros biudžeto, valstybės biudžeto priėmimui Seime, kitiems labai svarbiems įstatymams. Buvo ekonomikos krizė, buvo reikalingi įvairūs svarbus sprendimai ir konservatoriai ieškojo būdų, kaip gauti balsų Seime. Ir krašto apsaugos ministrė Rasa Juknevičienė manęs paprašė pakalbėti su Aleksandru Sacharuku, frakcijos seniūnu, dėl galimybės balsuoti dėl biudžeto ir kitų dalykų. Ir aš taip pat sužinojau iš Kurlianskio, kad jisai norėtų su juo susipažinti. Aš nedirbau tada MG Baltic žiniasklaidos grupėje, aš dirbau kitur. Tai jūs konservatoriams dirbote? Tai ne, aš nedirbau konservatoriams, bet Rasos Juknevičienės buvo toks prašymas. Ir stabilumo varda, ar galima būtų, kadangi aš pažinau Aleksandrą Sacharuką, su juo pakalbėti. Ir taip aš jį supažindinau su MG Baltic koncerno viceprezidentu Kurlianskiu. Ir jie kalbėjosi įvairiais klausimais. Mano žiniomis ir Kurlianskis dalyvavo iš savo pusės su Aleksandru Sacharuku, taip pat paprašytas konservatorių partijos. Konservatoriai paprašė paties Raimundo Kurlianskio susitikti su Aleksandru Sacharuku. Taip reikia suprasti. Kiek aš atsimenu, tai premjeras Andrius Kubilius, MG Baltic koncerno, paprašė, kad būtų padėta jo vyriausybė ir padėta Seime priimti tam tikrus įstatymus. Ir jie vėliau tos pokalbius vedė be manęs. Jie vedė Raimundas Kurlianskis, tai, kaip suprantu, atstovaudamas save, koncerną, ir Vitas Matuzas Seimo narys, atstovaudamas premjerą Kubilių ir konservatorius, ir Aleksandras Sacharukas nuo šitos frakcijos. Tai jie paskui jau daugiausia kalbėjosi be manęs, gal aš kažkokiam pokalbį ir esu buvęs, bet aš žinau, kad tai nevyko šiaip savo, nes ir ponas Kurlianskis, na, jisai verslą dar vysto. Jam ponas Sacharukas mažiausiai būtų įdomus, jeigu nebūtų konservatorių prašymo. Tai jūs patvirtinate iš esmės pono Sacharuko teoriją, kad MG Baltic koncernas labai glaudžiai bendradarbiavo su konservatoriais arba atvirkščiai, kaip čia yra iš tikrųjų? Na, aš patvirtinu tą, ką aš žinau ir ką aš mačiau. Tai aš žinau, kad konservatorių prašymų tie dalykai buvo ir dabar labai nesąžininga, kai bandoma selektyvioj VSD pažymoj staiga pateikti, nes jeigu buvo kontroliuojami telefonai, tai įvairūs turi būti pokalbiai susisieję su šita tema. Ir jeigu dabar bandoma tik tai pasakyti, kad ten Kurlianskis, Dapkus su Sacharuku kažką tai tvarkė konservatorių naudą arba kažką Seime tvarkė, tai netiesa yra. Aleksandras Sacharukas taip labai, sakyčiau, griežtai apibūdina visą šitą situaciją. Jisai sako, kad koncernui iškilti padėjo konservatorių partiją, ar jūs pritartumėt štai? Na, čia, matyt, ponas Sacharukas daug dalykų tam pasakoja, vėliau aš nežinau, kas ten įvyko tarp jo ir konservatorių. Kiek aš pamenu, tai buvo noras jiems paskirti sveikatos ministrą, bet konservatoriai, kaip visada visiems pasako, kad visi turi tiesiog jiems dirbti, nes jie yra šventieji ir turbūt įvyko kažkoks konfliktas. Žinau, kad ta žinutė, apie kurią jis kalba, Rasos Juknevičienės Sacharukas,
Vakarukui tikrai buvo, nes jisai pergyveno dėl to, kad gali būti apkalta ir berods aš su ja kalbėjau ir sakiau, kad nu, jį reiktų nuraminti ir jinai tada parašė tą ir vėliau priekaištavo, kai jis tą paviešino. Tai šitie dalykai tikrai buvo ir tikrai Vitas Matuzas vedė, ten taip pat dalyvaudavo. Tai šitą dalyką žinau. Mano dalyvavimas buvo pačioje pradžioje ir po to galbūt epizodinės. Aš daugiau su ponu Sacharuku bendravau asmeniškai, nes jis buvo Seimo pirtinės veiklos parlamentinės kontrolės komisijos pirmininkas. Jie darė parlamentinį tyrimą dėl telefoninių pokalbių paklausimo valstybės saugumo departamente, kad nuolat tas pats teisėjas Kalainis iš Šiaulių sankcionuoja. Aš apie tai domėjausi, dariau laidas, tai tai buvo mano tema. Aš nedirbau tuo metu MG Baltic koncerno žiniasklaidoje, tai mano tas dalyvavimas buvo labiau per konservatorių, sakykim, domėjimas į prizmę ir panašiai, nes buvo tada nestabilumai parlamente, aš daug domėjausi tuo ir panašiais dalykais. Gerai, o koks jūsų manimu čia galėtų būti konservatorių interesas? Konservatorių interesas buvo išsilaikyti valdžioje. Ir dėl to jums reikėjo koncerno? Jiems reikėjo visų, kas galėtų padėti išsaugoti Andriaus Kubiliaus vyriausybę ir išsaugoti tuos įstatymus, kad tie įstatymai būtų priimti, kurie reikalingi. Ir tuo metu bent keletas tų dalykų buvo, biudžetas buvo priimtas ir sodros biudžetas. Bet tai čia tokie pokalbiai, kaip suprantu, vyko tarpusavyje. Nu, kaip jūs juos pavadinsit, pokalbiai, konsultacijos, dar kažkas, tai čia jau reikia jų klausti, reikia pono Kubiliaus klausti, nes jis yra tas aukščiausias politinis pareigūnas, kuris visą informaciją žino, žinau tik tai savo dalį informacijos, bet jam visa informacija sueina. O pono Matuzo vaidmuo? Tai jis atstovavo pono Kubilių. Taip, bet koks jo vaidmuo tuo metu buvo partijoje? Koks jo jisai vesdavo, jo vaidmuo buvo labai įdomus, reiškia, vieną dalį jo vaidmens labai gerai yra išanalizavusi specialiųjų tyrimų tarnybą, tai apie tai jau yra daug nušviesta, o kita dalis tai yra, jisai atstovaudavo premjerui Kubiliui įvairiuose tokiuose nu, šešėliniuose pokalbiuose. Pavyzdžiui, jis vesdavo pokalbius su darbo partija Viktoru Uspaskichu, vesdavo pokalbius su tvarka teisingumu, su Sacharuku. Toks buvo na, šešėlinis. Taip, taip, toks tarpininkas, kuris galėdavo su visais kalbėtis, taip pat su verslu, su įvairiom bendrovėm, įmonėm, su ministrais. Tai jis buvo tikrai labai įtakingas ir labai svarbus asmuo tuo metu. Ir jeigu jūs atsiminsit, kad po bylos jis dar kandidatavo Panevėžyje ir jam buvo skirta iš konservatorių, nes jis buvo susispenduotas antra didžiausia pinigų porcija po Andriaus Kubiliaus. Andrius Kubilius antakarnį gavo tos pinigus vienmandatėje, o ponas Matusas Panevėžyje ir pralošė Povilui Urbšiui. Tai tie dalykai jie irgi šitą pasako matyti. Ir jeigu aš neklystu, tai ponas Matusas išdininkas buvo partijos, man reikia. Turbūt. Ar koncernas kaip nors rėmė, ne tik tai, sakykim, žodžiu, konservatorių partija jūsų žiniomis? Ne, tai kas yra paskelta viešai, aš žinau, kad buvo legalus finansavimas, o tai aš tik tiek galėčiau pasakyti, aš kalbu už save, ne už MG Baltic koncerną. Apie pinigus neveltui klausiu, nes Aleksandras Sacharukas kalba apie tai, kad jam buvo pasiūlyta 700, tik tai nežino ko, ar 700 litų, ar 700 tūkstančių litų už tam tikrus galbūt sprendimus būsimus. Man tai nėra žinoma, nebūčiau tikras, kad tai buvo, bet kokiu atveju aš ten nebuvau tokiuose pasiūlymuose ir nežinau, ar tai būtų adekvati suma ir ypač jeigu konservatoriai ir apskritai norėjo, kad Sacharuko frakcija tiesiog tarnautų jiems Seime, nedovė nei postų, nei kitų dalykų, tai aš nežinau, ar tie pinigai būtų čia tada logika kažkokia. Tai iš to, ką jūs sakote, galima na, turbūt daryti išvadą, kad šitas Vytauto Bako komiteto tyrimas iš tiesų yra selektyvus. Taip, nes jau kai prieinama raudona linija, paliečiami tie, kurių negalima liestis, taiga tai tampa neįdomu, labai išraiškingai aiškinama iki tokio, na jau keisto iš viso lygio dalykai skambiai, bet prie esmės nėra prieinama, tas pats yra su Rosatom tyrimu. Yra nutilėti labai rimti dalykai. Ir nepaisant to, kad komitetas turėjo tos duomenys, nors VSD norėjo nuslėptos duomenys, aš pats jiems tos duomenys pateikiau. Ir Jono Tamulio ryšiai su premjero Andriumi Kubilium, Jono Tamulio ryšiai su liberalų lyderiu Masiuliu. Jonas Tamulis tai
tai signataras. Jonas Tamulis yra Rosatom politinis patarėjas Lietuvoje, kuris turi didelę įtaką politiniuose sluoksniuose, saugumo struktūrose, per Mykolą Katkų turi didelę įtaką žiniasklaidai. Tai yra labai svarbus žmogus, kuris vienu sakiniu paminėtas Rosatomo istorijoje. Ten, kur yra šimtai milijonų ar milijardas jau išleista pinigų, beje, vis minimas MG Baltikas, tai MG Baltikas planavo eiti į du konkursus, vieną pralošė, kito dar nėra paskelbta. Taip, ir nėra kiek aš žinau, bet čia vėlgi reiktų klausti, jų nėra nieko ten laimėję, o jie nuolat ten minimi. Tai čia aš jau peržengiu savo principus, nekomentuoto, bet nu, tai rodo, kad žmonės nekompetitingai tos dalykus daro. O esminiai atstovai ir tarpininkai yra nutylimi, jų ryšiai saugume ir kiti dalykai. Vien tai, kad... Kas yra tie ryšiai saugume? Tai vien faktas, kad po pokalbio Jono Tamulio su premjeru Kubiliumi buvo išmokėta anot tarptautinės teisinės bendrovės, pasamdytos energetikos ministerijos konservatorių, du kart daugiau nuostolių neva tai Niukemo patirtų apie 70 milijonų eurų sumokėta Niukemui nepagristai. Tai jau yra skandalas, bet tas dalykas nebuvo tyriamas. Tai, kad Visagino atominės elektrinės referendumą organizavo Mykolo Katkaus firma, kuri tuo pat metu, kaip skelbiama, turėjo kontraktą ir su Niukemu, kuris yra priklauso Atomstroj Export Rosatomo dukteriniai įmoniai, kuris vysto Astravo atominę elektrinę ir Kaliningrado elektrinę, ir ta žmogus vienu metu turi tuos kontraktus, jau yra labai rimtas klausimas, kodėl vyriausybė sudarė su tokiu žmogum kontraktą, o jo žmona yra Valstybės saugumo departamento aukšta pareigūnė, jis bendrauja su VSD pavaduotojų Budriu ir iš tai jo nėra pažymose, nes tai komanda, šeima, draugai, tai va tokie dalykai yra nutilėti, bet būtent parlamentas tuos dalykus turi kelt ir komitet. Dėja, jie to nekėlė. O kaip jūs tai aiškina, kodėl nekėlė? Dėl to, kad Valstybės saugumo departamentas neteikė tos informacijos dėl Kęstučio Budrio įtakos, kuris gali būti nenaudinga jo ryšiams. Ir antra, dėl to, kad komitete didžiulė įtaka turėjo konservatoriai, kurie irgi čia būtų atrodę nekaip. Jūs minite Rasą Juknevičienę šiame visame reikale, kai kalbate apie Rosatomą. Koks jos vaidmuo čia? Ne, tai Rasa Juknevičienė yra vicepirmininkė to komiteto ir jinai yra labai ten įtakinga ir čia ir jos buvo atsakomybė taip pat kelti tos klausimus, bet jinai labai politizuotai visą tai žiūri, jinai žiūri tik tai, kai tai neliečia jų, tai tada galima apie tai kalbėti, bet kai tik tai nors kažkokiu kampu paliečiamas konservatorių valdymas, iš karto prasideda isterija ir reikalavimas stabdyti aiškinimasi. Tai jie net pono Tamulio nepasikvietė į komitetą, tai koks čia tyrimas? O kas čia per ryšys, kaip jūs sakote, kad ponas Tamulis, Rosatomo atstovas Lietuvoje, turėjo ryšius su Andriumi Kubiliumi, su Eligijumi Masiuliu. Jūs netgi savo komentare, kuris šiandieną išspausdintas, teigiate, kad per merų, per savivaldos rinkimus matėte besiglebėšiuojantį pono Tamulį su Eligijumi Masiuliu. Tai Vilniaus mero Remigijaus Šimašiaus rinkimų štabas arba rinkimų šventimas vyko jo restorane pono Tamulio ir jie visi ten buvo, ir ponas Tamulis, ir ponas Masiulis, ir visi kiti, ir visi stovėjo apsikabinę ir gėrė labai brangų šampaną dėl savo pirmos pergalės pakeliu į liberalom į valdžią. Tai kas čia per išėjai, kaip jūs jos apibūdintumėte? Na tai ponas Kubilius, kaip aš suprantu, su poniu Tamuliu daugybę metų pažįstami bendramoksliai, o ponas Masiulis turbūt per liberalų liniją jie yra pažįstami. Nu, tokie žmonės moka užmėgsti ryšius. Jie yra įtakingi ir dėl savo ryšių jie yra tokie svarbus. Bet aš labiau gal kalbu apie tą interesą, koks čia galėtų būti abipusis interesas. Nu, tai daug dalykų, tai pavyzdžiui, tas konfliktas Flailalo ir e-Baltiko, kai susisiekimo ministru buvo Masiulis, tai ponas Tamulis e-Baltiką atstovavo. Ponas Tamulis atstovavo Rosatom, Atomstroj Export, kuriai priklauso Niukemo klausimai. Niukemo norėjo atsisakyti energetikos ministeriją, tai tie, kurie norėjo atsisakyti po pokalbio Tamulio su Kubilium, jų buvo atsisakyta ir vietoj to sumokėta dvigubai daugiau tariamai patirta žala, nei nustatė tarptautinė pasamdyta iš Londono kompanija pačios ministerijos. Tai čia va tokie dalykai turi būti komitete tyriami, o nesvaičiame apie tai, kaip Dapkus tapo 16 metais centrinis vos ne Rosatom atstovas. Nu tai apie ką kalbėti, tai komiška. Milijonai eina, kur milijonai eina, ten nieko nesiaiškinam, o čia kažkas su kažkuo susitiko ir jau padaroma drama. Tai yra tam, kad nuvesti nuo esmės. Tai gerai, tai jūs sakote, kad... Žinot, aš vieną dalyką pasakysiu.
kodėl aš nusprendžiau va šitus dalykus paviešinti. Kol man ten kabino MG Baltic, aš ten dirbu, mano darbdaviai, dar kažkas, tai tai yra, na, galima gintis nuo to viso šmeišto, kad aš ten kažkur dalyvau. Bet kai jau man kabino Rosatomą, tai yra ta raudona linija, kur aš nesiruošiu tylėti ir nu, pasakysiu viską, kas man yra žinoma apie tai. Jūs sakot, kabino Rosatomą, iš tiesų tyrimo išvadose rašoma, kad 16 metais svarbų vaidmenį šiuose planuose atlieka MG Baltic interesams atstovaujantis Tomas Dapkus, palaikantis intensyvius ryšius su Nukem interesams atstovaujančiu Kęstučiu Puidoku. Kęstutis Puidokas buvęs KGB agentas ir... Ne agentas, karininkas. Karininkas, atsiprašau. Ir Ignalinos atominės elektrinės uždarimo projektus įgyvendinančios bendrovės Nukem. Taip. Atstovas Lietuvoje. Taip, taip man, teko rašyti, man teko rašyti ir domėtis pono Puidoko ryšiais su VSD pareigūnu Linu Jurgelaičiu. Aš pono Jurgelaičiu ryšiais su įvairiais neskaidriais procesais domėjausi ir po tų publikacijų jisai pagėdavo susitikti, pasakyti savo nuomonę ir mes nuo to laiko, laikas nuo laiko bendraudavom ir kažkurio metu jisai manęs paprašė pono Kurlianskio telefono ir paprašė paklausti, ar ponas Kurlianskis su juo susitiktų, nes jis pagėdavo su juo susitikti ne kaip su žiniasklaidos vadovo, kaip su žmogum kūruojančiu statybos bendrovę ir norėjo pasiūlyti kartu su Nukem dalyvauti kai kuriuose projektuose, kurie bus ateityje. Aš pabrėžiau, kad Nukemas veikia Ignalinos atominėje elektrinėje, strateginėje įmonėje ir aš susitikau su tos įmonės atstovu, ne su Rusijos kokiais nors pareigūnais. Ir jie susitiko ir jie, kaip vėliau paaiškėjo iš viešumos, iš, jie planavo dalyvauti kažkokiuose konkursuose kartu, tai tiek, bet nieko nelaimėjo. Bet jeigu jūs žinot, žinojot, kas toks yra Kęstutis Puidokas, ką jis atstovauja, kodėl jūs vis tiek organizavote tuos susitikimus? Ne, aš daviau telefoną. Taip. Daviau telefoną, nes susitiko. Tai yra legaliai veikiančios įmonės atstovas. Ir legaliai veikiančios įmonės atstovas. Bet jūs, kaip žinant, šiek taip. Tiek daugiau apie tą legaliai veikiančios įmonės atstovą. Taip, tai na, o ką aš turiu daryti, griūti po durimi ir neleisti? Nes abejonė, kad galbūt buvo kažkoks interesas, tiesiog jūs... Ne, daug žmonių paprašydavo Kurlianskio telefono, ir Seimo narių paprašydavo, ir politikų, ir kitų dalykų, ir jie bendraudavo. Ir jisai natūralu, kad kreipėsi... Ir jūs tarpininkaudavot, ką? Aiškiai tarpininkaudavom, tai jeigu žmogus nori susitikti, tu paklausi to žmogaus, ar gali duoti tavo telefoną. Bet, kaip jūs mato, tuose pokalbiuose aš nedalyvau toliau. Tai čia yra viskas labai elementu. Ir paprasta. Bet jeigu jūs sakot, kad daug kam reikėdavo Kurlianskio telefono ir jūs būdavote tas asmo, kuris... Tai ne tik aš vienas buvau. Tai kaip jūs netarpininkas, tai kas jūs toks? Ne, tai tarpininkas yra tas, kad nueik, pasakyk, nueik, padaryk, nueik, atnešk. Kam nueiti, pasakyti, duodė telefoną ir jie tarpusavį susitarė. Nu, tai kas yra. Nu, tai esmingai, tu nedalyvauji procese. Gerai, jeigu grįžtant prie Rosatomo, jūs teigiate, kad Rosatomas... bandė daryti įtaką ir referendumui dėl naujosios atominės elektrinės statybos. Ne, tai esmė yra labai paprasta. Pats komitetas sako, kad ir Juknevičinė, kad Rosatomas bandė daryti įtaką dėl Visagino atominės elektrinės, tam, kad jie gerai galėtų vystyti Astravo atominę elektrinę. Tai aš ir keliu klausimus. Tai kodėl Kubiliaus Juknevičinės vyriausybė pasamdė Atomstroj Export įmonės Nukem viešintoje, ir organizuoti Visagino atominės elektrinės referendumą. Tai čia nebuvo interesų konflikto. Ir kitas dar aspektas, kad klasteris tų visų PR firmų, to žmogaus vadovavimų, tuo pačiu metu darė Tėvynės sąjungos rinkimų kampaniją. Tai klausimas, kurį turėtų atsakyti komitetas, ar dalis pinigų iš Visagino atominės elektrinės viešinimo nebuvo skirta Tėvynės sąjungos rinkimų kampanijai. Ir ar tie dalykai jie nesusilietė. Nes kai vyko kampanija Visagino atominės elektrinės viešinimo, visi tie kalbėjimai, žymių žmonių, klipai su jais, tai visada buvo vienas aspektas, kad būtina pagirti energetinės nepriklausomybės siekiančią Andriaus Kubiliaus vyriausybę. Tai tie dalykai persidengia. Nu, bet to komitetas nedomina komiteto šitą dalyką. Komitetas daug kalba apie Mindaugą Bastį, kaip irgi. Mindaugas Bastys tai yra, nu, tai yra komedija. Mindaugas Bastys yra smulki žuvis. Tai yra, na, toks žmogus, kuris kažką pažinojo Rusijoje, atvažiavo antraeilė figūra, kuris bandė kažkur įlysti verslą. Ir niekas į nusistovėjusią Rosatom sistemą jo čia neįleido. Ir puikiai rusai žinojo 3 dienos iki
VSD pateikė siūlymą nesuteiktiam leidimo Seimo pirmininkui, kad bus tokia istorija, pakelti seni pokalbiai ir kad į tai nereikia nieko rimtai atkreipti dėmesį, nes tai yra nereikšmingas žmogus. Ir už tai ant Bašio daug kas kabinama, nes jis jau yra mušta korta ir staigai sureikšnimas. Nu ir kas, kad jis ten kažką bandė suvesti, atvesti, bet nieko jam nepavyko. Jokios firmos nelaimėjo. Ir tie pokalbiai yra tušti. Tai gerai, kad pona Bastį demaskavo. Aš pats rašiau apie pona Bastį dar seniai, kai jis vežiojo čia tos Rosatom atstovus. Bet tai ne figūra. Tai kokios tos figūros? Kokie figūra yra esminė. Jonas Tamulis ir jo ryšiai politiniai. O ne, čia ta figūra iš tai, kurios net neminė. O iš politikos pusės tai, iš politikos pusės žiūrėkim labai paprastai. Tai kurio laikotarpiu? Kurio laikotarpiu ir ten veikiantis politiniai. Taip, ir yra įvairūs politikai, tai nėra vienas žmogus. Tačiau daug jų įvardėjau, tai yra daug skirtingų politikų ir iki šiol Niukemas veikia ir veikia su Rosatomo vėliava Ignalinos atominiai elektriniai. Ir natūralu, kad Lietuvos statybų įmonės irgi nori dalyvauti su tuo, kuris nuo 2004 metų be pertraukų laimi konkursus didžiausiame objekte, milijardinėme objekte. Apie tai reikia kalbėti, o ne tai, kad kažkas su kažkuo planavo dalyvauti konkurse. Gerai, ponia Datkau, jūs sakote, žinantis daugiau informacijos, negu komitetas parašė išvadą ir negu... Aš sakiau tą komitetą. Taip, ir negu pateikė viešai, ką jūs ketinat daryti? Tai aš ketinu tai publikuoti ir skelbti ir visuomenė tegu daro savo išvadas ir kiti Seimo nariai. Ir dabar kalbama, kad galbūt dar bus kažkoks parlamentinis tyrimas, jau nebe šitam komitete. Tai čia yra Seimo atsakomybės klausimas. Viskas, ką aš galiu, tai paskelbti šitus dalykus. Daugiau aš nieko negaliu padaryti, aš nesu politikas. O ką jūs, sakykime, ketinat, na nežinau, veikti toliau, ar ketinat atnaujinti savo žurnalistinį darbą? Šiuo metu mane labai stipriai užima Valstybės saugumo departamentas, tai aš kol kas mąstau trumpuoju periodu ir diskutuoju su ta šmeišto kampanija, kurią man VSD užtaisė, tai šiuo metu man toliau galvoti nelabai yra ir laiko, ir galimybių. O jūs kreipiatės kur nors, kaip sako, dėl to šmeišto kampanijos? Taip, aš jau kreipiausi į įvairias institucijas, bet dabar esminį kalbu su advokatais ir teiksim ieškinį prieš Lietuvos valstybę už tuos paviešintus pokalbius ir tas šmeižikiškas pažymas ir trauksim trečiojo asmeniu asmeniškai VSD direktorių Darių Jauniškį, nes jis pasirašė visą šitą šmeištą ir jis turi nešti už tai atsakomybę. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Viso geriausio.